Labas rytas, esu Bilbao centre, jau kalnukė, jau realiai papusryčiavau. Tai nuo ten, kur atsikėliau, buvo apie maždaug 13 km iki centro, tai dar prasivažiavau. Palei pakrantę važiavau, buvo labai gražu, bet buvo tamsu. Tai va, tai šiek tiek gaila, kad ne dienos metas, bet tada čia atvažiavau ir laukiau, kol prašvis, jau prašvito, galim važiuoti. Ir iki galo šiandien, tai va, tai miegojau gerai, mažiau valandų, kėliausi su žadintuvu šiandien, 5 rytą kėliausi, tai va, dabar jau apie 7, tai va, tai važiuojam dar per Bilbao ir dėsim toliau, kalnai laukia, perėjos laukia, sukilimas laukia, galutinis tikslas ir Irūn miestelis laukia ir šiandien turiu spėti 8 valandai vakaro į autobusą, tai tikiuosi spėsiu pagal laiką, kol kas panašu, kad spėsiu, bet laukia miškelį darbo kojom. Na, Bilbao, reiks kažkada tikrai sugrįžti, gražus miestas, didelis miestas, daug žalių zonų, parkų ir panašiai, aš kitą pusę dalį, na, taip pareičiais pavažiavau, kažką buvo galima išvelgti, bet kamera tai sunkiai. Tai va, tai daug spotų, nu, ir šiaip tas kelias, nu, ten kur nakvojau, tie 10 km buvo tokie irgi smagus, gražus, per centriukus prasivažiavau ir šiaip tai patiko. Nu jo, tai judėt, toliau. Nu žodžiu, išvažiavau iš Bilbao. Va čia tokiu keliu dabar važiuoju, tai čia šiaip judru, bent jau kol kas. Dvi net juostas eina, tai čia šiaip tas pats mašinų kelias, kuris veda palei pakrantę ir jis yra labai populiarus Ispanijoje ir mėgstamas turistų N634. Jis yra tolygesnis. Jeigu tu vedi per GPS'ą, pavyzdžiui, maršrutą iki tam tikro miesto, tau išves per miestelius, žodžiu, įkalę, stačią, nuokalnę, žodžiu, stačią. Bet jeigu va taip žinai, kad eina va šitas kelias, ar šiaip mašinų kelias, važiuoji čionai. Nes šiaip šalia dar autostrada, jo tu ten negali, bet šitam keli gali. Tik čia kažkaip judroka prie Bilbao, šiaip krantai per kamino irgi įveda kartas nuo karto į tą kelią, tai viskas kažkaip buvo neblogai. Čia tai judru, tai net sustojau, bet nuvažiuojam, neturim daug laiko. Realiai dabar reikia minti 8-9 valandas. Jo, žodžiu, turiu spėti, tai dabar tiesiog šitų keliu tiesiu taikymu iki San Sebastian, kadangi kamino realiai eina šiek tiek per kalnus ir po to jau nuo San Sebastian susilygina irgi palei pakrantę iki Irūn miestelio. O va tokios lentelės. Ir aš turiu tik tai truputėlį power'o. Vieną telefoną pasikrovau kavinėje iki 100. Kitas beveik išsikrovęs visai dienai, tai jau nei vakar muzikos neklausiau, nei šiandien. Aš jau turiu šiandien 20 kokią, net daugiau. 110 ir nuo ten dar iki Irūn. Gerai tik, kad šiek tiek lygumos. Nu va, kur pakilau. Šitas kelias veda ne per kurortinius miestelius, bet per gyvenvietes. Tai kažko naujo nėra. Gal tik šiaip piešinukai ant sienų, bažnyčios šiaip gyvenvietės, viskas. Tai tarp malos dabar vėl, man atrodo, labiau link kalnų grįžta. Žodžiu, turiu PM, 11 valanda, reikia dar minti, dar daug liko. Jo, visą dieną minsiu. Gerai, kad dar saulė nekepina baisiai. Taip ir galvau, kad šitam keli kažkur prasidursiu. Dėl to, kad labai daug visokių nesąmonų ši čia ir reikia keis greičiau ir turiu šiek tiek laiko, bet šakės labai negerai, žodžiu. Ai, aš į autobusą nespėsiu po to, žinot. Ką tik kažkur prisidūriau tunelį. Va tam.
miškelį pasitraukiau nuo kelio, nes negerai čia nai. Nu, žodžiu, keičiam, judam, nėra laiko. Jau įpratau, kad pirmą ir paskutinę dieną, va taip atsitiko, paskutinę dieną, bam, lengvai nusiemė viską, dedam kamerą. Nu viskas, bandom judėti, žiūrėsim. Kol kas liktais gerai, oro aišku, sumažinau svorį vėl į galą. Varom. Ir vėl kažkas ne to, gerai, kad šitą miestelį ir bike shopas, greitį jį nulėksiu, manau. Įsivaizduoja, va tokie buvo padangoje. Eina savo. Aš tai neradau jų. Nu, sutvarkiam, pakeitėm, nu, žodžia, važiuojam. Tokia, miestukai jau netoli pakrantė, jau vėjas, stengas nevažiuot baisiai dešinę pusę, kad neprasidurt, tuoj antrą valandą. Dabar pakrantė iki San Sebastian, tada iki Irun. Dabar debui, ainu savo. Padebas ir atsivėra belia, kaip gražus vizdai. Pažiūrėkit, eina savo, žiauriai pažiūrėjau. Dabar taip tiesiai, čia link Sebastian, to miesto jau tokia pakrantė. Ir ten dar, nu bet čia labai. Dabar visą laiką taip važiuoju, nevažiuoju, aš jau tam po dešinę. Čia dabar gerai nusileidau, pagaliau. Pakrantę truputėlį pasivažiuoti, jėga, lygesnis šį kelias. Leidžiu savo stovinio, dabar palei pakrantę varysim. Pasižiūrėjau, rodo 2 valandas iki San Sebastian. Dabar 3:05 būsiu. Ir rodo tada iki to Irun, nuo dabar 3 valandas, tai apie pusę 7 realiai, tai 7, autika 7, jam 5 ir būt 2 minučių prieš. Tik to, negaliu nieko stoti jau labai. Nu bet nieko, aš jau ir taip anksti išėdėjau ir panašiai, jau yra virš 100, 105 gal. Dabar tokiu keliuku be darbus įkalne. Tik kažką andu greitai. Pailsėsiu autobuse, važiuosiu visą naktį iki Paryžiaus. Tai va, bilietas kainavo 100 eurų, tik jos dar dviratį priims ir panašiai. Ir svarbiausiai nieko nenutiktų daugiau, nes turiu ir iš Paryžiaus bilietą iki Amsterdamo. Tai kainavo gal 100 eurų ir tada dieną tenai. Persėdimas praktiškai 4 valandų skirtumą, bet į Paryžių labai dažnai vėluoja autikai, tai matysim. Nu, svarbiausia iki Paryžiaus nusigaut ir šiaip labai karšta. Gal dar spėsiu šok kažkur, jei bus skrendas prie pat. Šiaip labai fainas vanduo. Tai šiandien tokie biškeliai. Tikrai hardo diena. Gražu. Sorry, valgiau iš nekur nekalima, bet... Šiandien multitaskina. Tai va. So high, I'm hypnotized.
liko iki Sebastian. Na, įkalna vėl. Įkalna nuokalna, įkalna nuokalna šiandien. Šiltam Sebastianą. Tikrai juk drokas eismas. O miestas visai toksai nieko. Varau dar kažkaip, kur veda mane GPS'as. Ir viskas į jūrų miestelį, rodo jau pusė pusė septynių. Plus dar nuo ten per iki Prancūzijos sienos. Dar 2 minučių plus. Nu va. Važiavau ten senamestis, aš jau jį nelysiu. Šiek tiek prasivažiavau per miestą, daug žmonių labai. Man dabar ten tiesiai. Dar 18-15 km rūtos. 20. Vaik pusė 6 reikia judintis. Visai nice. Viskas. Esu į Rūnės tūką. Nu žodžiu, pro centriuką. Iki Hendai. 2 km iki stoties. Pačiu laiku. Na savo. Tuoj viską pakomentuosiu. Esu baisi. Nusivaręs labojau. Va čia pabaiga, viskas, tai judam toliau, ten apibendrysim viską. Viskas, persirengiau, tenai statis, bet šitas autobusas, su kuriuo važiuoju, sustoja tik šiandien, kad pasiklausau žmonių, jie irgi laukia, jie įsitikina 100%. Nu, čia rodo GPS'as, taip kaip ir jo, bet buvo kažkaip neaišku mažokio žmonių. Tai va, tai dabar reiks kažkaip dviratį dar supakuoti daiktus. Pažiūrėsim. Iš viso man gavos 481 km. Tai va, kol laukia autobuso, kas susirinks, greit apibendrinsiu. Tai dėl Norte, gražus maršrutas, bet sudėtingas. Kiekvieną dieną irgi buvo sunki. Tarselį kamino kiekvienas maršrutas. Kiekvieną dieną buvo sunki. Šiandien ypatingai, aišku, tiek Sebastian miestelio šiandien, tiek Bilbaos mažai mačiau, reikės grįžti, bet nu nieko, yra kaip yra, įveikiau 5 dienos, viskas gerai, tikriausiai šio maršruto mažiausiai važiavau kamino keliais, arba dėl to, kad praktiškai jau buvo matytos vietos, ir tiesiog netraukia, norėjęs įvairumo daugiau, pamatyti kažką kito, kitur pavažiuoti. Šiandien iš viso traselio, kai šoviau realiai, tai visai smagiai, ta prasme, sukelimas baigti tas pats, aišku, išvargina dėl kilometražo, bet ne pati trasa, nors čia realiai nuo Sebastiano iki šito Irun miestelio realiai irgi kalnynai ištisai buvo. Tai va, tai tikrai jaučiuosi pavargus, nusikalus, noriu poliusio. Susitiksim apibendrinime, viską tenai detaliai aiškiai išdėstysiu labiau. Papasakosiu, kaip jaučiaus prieš, kaip po, prieš kiekvieną kamino. Nu visokio tokio niuansų tikrai turiu ką papasako daugiau. Tiesiog dabar jau norisi tiesiog sėsti tą autobusą, eiti mėgoti ir viskas. Tai va, tai susitiksim iš Olandijos. Dabar važiuoju tenai. Tai va, tai šiandien tokia gal paprasta diena, tiesiog mano šiandienos tikslas iš ties buvo jau spėti į autobusą, kuris vėluoja. Tikrai jaučiasi rankos ir kojos ir tos įkalnės. Kosmosas šiek tiek, dėl Norte rimtas irgi. Rimta kiekviena trasa, realiai, manau, tai va, tai žodžio, šiandienos jie galbūt toks paprastesnis, bet nieko, susitiksim dar, bus daug dar planų, daug dar kelionų, viskas gerai, ačiū labai, kad žiūrit, susitikam apibendrinime.